Labas rytas. Dabar yra šeštadienio rytas. Va, kokia slyva pas mus kieme stovi. Išpjaustyta. Su overfenderiais, su ratukais. Nu, bet prefeisas ir visiškas lavonas. Ir varom į reisizmą. Laukiam eilėj ir dabar bandom išgert visus gėrimus. Aha, nes... žinot, kame bėda, dar apėjom tokį 5 km aplink šitą stadioną, aplink tokią pelkę, nes ne ten taksistas paleido. Tai dabar bandom išgert, nes negalima prasinešti gėrimų jokių. Čia GTR. Aš tikiuosi, kad čia GTR, ne feikas kažkoks. Bet užregintas Vokietijos su dešinė vairu. Tai, nes Vokietija yra normali šalis, tai ne mūsų bananai. Tobuliausia mašina planetos šitos, pripažinkit. Žiauri gera mašina, bet kas čia? Kas čia? Kas čia? Trūkia špaklas? Šiaip, sakyčiau Audi šūdas, bet čia gera Audi. Žiauri gera. Čia dar kai Audi buvo. Kai dar gamino geras mašinas. Kai dar gamino, jo. Radau, kas jai giliai patinka. Jaguaras ir labai sužavėjo bariukas šitas. Ja, aš noriu tokio bariuko, kai nusipirksiu mašiną, pas tave galėsi padaryti man. Bet turėsi tada nusipirkti vipinę mašiną kažkokią. Ne, tai paprasta, bet su bariuku. Ne, jinai turės būti vipinė, nes bariukas priklauso tik tai vipam. Radau sidabrinį 4 golfą. Kur? Va. Ką jis čia daro? Supra į šūdą įvažiavo. Kokia mašina, tokios ir padangos. Yra šitas Livanija. Ir kiek čia strečio? Trys pirštai strečio. Jo, užmontuoti. Jo, gali būti papildomas kantas padarytas. Bet čia ir yra montavimo vieta, žiūrėk. Čia padangos, kam jau viskas čia baigėsi padangai. Ta prasme, jinai ant viršaus užmauta. Ant bliūdo. Čia yra gerai už tai. Čia įdomus kombo, man patinka. Aš žinok, visą gyvenimą svajojau, kurio čia turėt. Trysė su draugeliais varinėt su vienodo mašino, vienodo spalvos, su vienodais ratais. Patinka šitą mašiną? Ja. Labai geras sprendimas. Japoniškių šiai. Aha. Labai fainos lemos vienas. Tikrai taip. O žinai, kas čia per mašiną? Ne. Nežinai? Ai, 86, kuris šiandien šildi. Rimta. Jo. Oma, rimtai. Taip. Geras. Kur vairas būna tik dešiniai pusėj. Gali išsiimti šitą dangtelį ir atidengti šviesas pilnai. Bet uždarytos labai piktai atrodo. Labai piktai. Kur už tų žmonių yra įgilės svajonės. Radau ZX amerikietį. Tikras amerikonas. Jeigu jisai twin turbo manualas iš Amerikos, Amerikoje jie labai brangus twin turbo manualas. Bet labai gražus šviesų salonas. Man nepatinka šviesų salonas. Man jisai labai nepraktiškas. Nu, tipo, ir spalva panelės, tokia jinai į rudumą. AliExpress. Ne, AliExpress. Man atrodo, Amerikoje kažkas biškį tokių daro, nemažai ir daug kas deda. Na, tai visai cool jie atrodo. Akės, tobulą. Kad man kas nors taip nudažytų, ta prasme, kad kas nors galėtų taip bilduot gražiai. Ką čia turim? Turim fleškutę.
Kodėl Estija yra nuostabi šalis? Žiūrėkit, kur vairas LS'o. Ir white body. Ir white body. Nu, white body, nežinau, ar čia man reikėtų. Bet įdomus akcentas. Jo. Ką galima daryti Estijoje? Galima daryti, ką nori. Ten gali svajot. Jo, Estai leidžia išsipildyti svajonės. Taip, ten galėtum turėti crown. Čia biškai daugiau nei Evo yra. Man tai. Žiūrėk, kokį gerą temą. Evo geras. Lema, be lema, kokio gerumo Evo. Ta prasme, tas GT, tai čia tiesiog šiaip savo pastatytas. Va, Evo ir kažkas eidamas pralenkė veidrodėlį. Nu, ar taip galim? Geriausia, tai žiūrėjo, vaikai eina čiupinėjo, tai va, pirštis mašiną, dar duris paklibina, žinai, pažiūrė, ar tikrai užrakinta. Radom NSX'ą. Labai geras, ane? Man nepatinka ratai, nežinau, gal kam nors turi gražu, bet man ne. Pasižiūrim, kas per ratukai. Ja, užmušinėja savo turbakas, tas biržas tai jau konkrečiai mėlynai dūmyje. Atvažiavam antrą dieną į reisizmą. Dabar vaikštam po žiūrovų aikštelę ir net ir... Ir norim miego. Jo, tai pirmas dalykas norim miego labai, bet antras dalykas tai net ir žiūrovų aikštelė pilna visokių įdomesnių mašinų. Geltonas pasiratis, oranžinis. Geltonas, oranžinis. Nusprendėm, kad ir toks, ir toks. Pirmukas. Priekį zapaskį. RS3. Ten irgi yra lietuviška RS3. Stencinė bora. Boomeris atvežė vat kažkokį projektą ant priekabos. Ir įdomu labai, kas čia yra įvykę. Bet nesvarbu. Čia dar stovi mėtinė Z3. Nardo Grey S13. Labaro ZX'as. Dabar paskelbė top 16 mašinas ir visas top 16 gavo tokias korteles ant priekinio stiklo. Tai šitą Datsuną, tai tikrai suprantu, kodėl jis pateko į top 16, tikrai geras, bet šitą Honda, nežinau, man pas ją yra per daug visokių tokių neskoningų dalykų. Du spoileriai, tokie trosas. Kažkoks toks kaip ir white body, ne white body. Nu, nežinau. Gal aš tiesiog nesuprantu, arba aš per mažas Honda fanas, bet... Nu, nežinau. Man kažkaip netrodo man, kad būtų šita Honda verta top 16. Nu, bet yra kaip yra. Ir dabar tikiuosi, kad šitas Struena tikrai pateko į top 16, nes žiauriai geras. Tai pasižiūrėjom.
Ne. Trueno nepateko, nors jis kosminis. MK3 Supra, karbonai, visa kita. S15, mano vaikystės svajonių mašina.